Jesus is enough for us. Jėzaus pakanka mums. We are more than overcomers. Mes daugiau negu nugalėtojai. There's nothing we can't overcome. Nėra nieko, ko negalėtumėm įveikti. Because he overcame for us. Nes jis tai įveikė už mus. I want to tell you about a story. Aš noriu jums papasakoti istoriją. Sometimes things happen in life and it's so overwhelming. Kartais nutinka dalykai, kurie taip užgožia mūsų gyvenime. Your emotions are screaming so hard. Jūsų emocijos rėkia garsiai. It's really hard to get a hold of that concept. Tai labai sunku įsikibti į tą tiesą. When I went to the Bible school, Kai ėjau į Biblijos mokyklą, I went because after 35 years, my first husband divorced me. Po 35 metų mano pirmasis vyras išsiskyrė su manimi. I thought it was something that would never happen to people like me. Aš galvojau, kad tai yra kažkas, kas niekada nenutiks žmonėms kaip aš. So I went to school Taigi ėjau į mokyklą, suddenly by myself after years of being surrounded by a family. Tiesiog ėjau pati į tą mokyklą po daugelio metų, kai buvo apsupta šeimos. He was a Christian. Jis buvo krikščionis. And deep in my heart, I felt like he will see the truth and come back. Širdies gelmėje aš tarsi mačiau, kad jis pamatys tiesą ir sugrįš. So one day when I was visiting Mickey with his first wife, Vieną dieną, kai aš lankiau Mikį su jo pirma žmona, he said, God gave me a word for you. Jisai pasakė, Dievas davė žodį tau. He said, you're going to get a report like the 10 spies came back with. Tu turėsi 12 spies went out to spy out the land. 10 came back with an evil report. Čia kaip te 10 pasiuntinių nuėjo ir sugrįžo tik vienas. And he said, you're not supposed to believe this report. Ir jis pasakė, tu netikėsi tą žinią. I had no idea what he was talking about. Aš neturėjau jokios idėjos, apie ką jis kalbėjo. So the next day, Kitą dieną I get a call from my son. aš sulaukiau skambučio iš sūnaus. He said, Mom, Dad's getting married day after tomorrow. Jis pasakė, mama, tėtis išteka kitą dieną. And I thought, dear God, Aš sakiau, Dieve, this is what I'm not supposed to believe. tai yra tai, ko aš neturiu patikėti. He can't go through with it. Jis negali tai įvykti. He will change his mind. Jis perkeis savo mintį. But the thought of it was so overwhelming. Bet ta mintis buvo tokia stipri, mąstymas apie tai buvo toks stiprus. We had a lesson just the day before about communion at the school. Mes turėjome dieną prieš mokymą apie tą vakarienę savo mokykloje. And so I went out and bought the biggest jug of juice I could find. Ir aš nuėjau, nusipirkau didžiausią butelį tų šventų sulčių. And a big loaf of bread. Ir šitą didelį kepalą duonos. Because we take communion remembering that Jesus was enough. Nes mes priimame tą duonos laužymą, prisimindami, kad Kristaus pakanka. So right away, Taigi, I said, Jesus is enough. aš sakiau, Jėzaus pakanka. Yes, he's enough for me. Jo pakanka man. In 10 minutes, Per 10 minučių. this voice is screaming, Tas rėkiantis balsas. you're going to be alone the rest of your life. Tu būsi viena likusi gyvenimą. No, Ne, Jesus is enough. ne, Jėzaus pakanka. Maybe 2 hours, again this little voice comes. Po 2 valandų vėl tas mažytis balselis grįžta. How are you going to have enough money to live with the rest of your life? Kaip tu surasi pinigų gyventi likusį gyvenimą? Jesus is enough. Jėzaus pakanka. And for 2 days, I was on the juice. Ir 2 dienas aš geriau tik sultis. Jesus is enough. Jėzaus pakanka. And you know, sometimes all you can do in the middle of a situation is just cry out to him. Kartais viskas, ką tu gali daryti situacijai, tai tik šauktis jo. I had a terrible 2 days.
Aš turėjau labai baises 2 dienas. But the day my husband was supposed to get married, Bet ta diena, kai mano vyras turėjo ištekėti, the day after tomorrow came, diena, kuri atėjo, sekanti diena, kuri atėjo, and I woke up with the most incredible peace. ir aš pabudau su didžiausia ramybė. And God said this, Ir Dievas pasakė, štai ką. Susan, the lie you're not supposed to believe is this. Suzan, melas, kurio neturi tikėti, yra šis. You think you can't take the land without that man. Tu manai, kad tu negali paimti tos žemės be šio vyro. But I've taken the land for you. Bet aš paėmiau tas žemės tau. You can take the land. Tu gali paimti žemę. And I just want to tell you, Ir galiu pasakyti jum, this initiated the most incredible journey of my life. tai paskatino nuostabiausią kelionę mano gyvenime. Day by day, Jesus began to just minister to me. Diena po dienos Kristus tęsė man patarnauti. I am enough. Aš esu pakankamas. You are an overcomer. Tu esi nugalėtoja. I didn't wind up spending my life alone. Aš nepraleisiu savo gyvenimo. I viena. wasn't in the poorhouse. Aš nebuvau skurdžiam name. Jesus is enough. Jėzaus pakanka. So I just want to encourage you. Aš noriu tik tais jūs padrasinti. As you take this communion, Kai tik tu priimi šitą vakarienę, dalyvauji joje. if there's something going on in your life Jeigu vyksta kažkas tavo gyvenime, that you think you have a hard time believing Jesus is enough, kad tu turi sunkumų tikint, kad Jėzaus aukos pakanka. take this with that in mind. Paimk tai, turėdamas tai omenyje. Jesus is enough for me. Jėzaus pakanka man. And if you have to, Ir jeigu tu turi, buy you a big jug. jeigu tau reikia, tu nupirk tą didelį butelį. Amen?